Hyundai stende gausybė naujienų. Apie naujos kartos Santa Fe mes papasakosime kitose laidose, todėl kad mums ją jau teko bandyti dar vasarą. Apie vandeninių varomą X35 taip pat daug neišsiplėsim, nes jį mes bandėm Vokietijoje. Užtat čia debiutavo niekur nematytas triduris I30. Ir be to, džiugias naujienos ralio gerbėjams. Hyundai grįžta į pasaulio ralio čempionatą. Paryžėje parodytas I20 VRC. Daugiausiai dėmesio Hyundai stende sulaukė naujasis triduris hatchbackas I30. Šis automobilis prisijungia prie jau gaminamo penkiadurio hatchbacko ir universalo. Tad dabar I30 galima išsirinkti jau iš trijų kėbulo tipų. Automobilio dizainas, kaip ir dera Hyundai, sukurtas dramatiškame, taip vadiname, plaukiančios skulptūros stiliuje. Automobilis lyg ir neturi aštrių kampų, tačiau atrodo gan veržliai. Jis daug sportiškesnis už penkiadurį modelį. Daugiausia dėl to, kad langų ir stogo linija į automobilio galą siaurėja, net stovėdamas automobilis atrodo tarsi judėtų. Žinoma, jame sumontuotos gerokai platesnės durys, kad lengviau galima būtų patekti ant galinių sėdynių. Nuo penkiadurio hatchbacko triduris I30 skiriasi juodos spalvos skersinių priekinėme buferyje, kitokio dizaino prieš rūkiniais žibintais ir dienos šviesos žibintais. Gale taip pat kitoks buferis. Be to, triduriams bus siūlami kitokio dizaino, jaunatviškiau ir veržliau atrodantys lengvo lydinio ratlankių raštai. Tačiau techniškai tai visiškai identiški automobiliai su identiškais varikliais ir pavarų dėžėmis. Tiesa, turint omenyje šio automobilio jaunatvišką išvaizdą, neatmetama, kad artimiausioje ateityje pasirodys ir versijos su galingesniais agregatais. Hyundai giriasi, kad šiame automobilyje montuojamas 1,6 litro turbo dizelinis variklis į atmosferą išmeta tik 97 gramus anglies dvideginio, tačiau išvysto 126 arklio galias ir tai yra geriausias ekologijos ir galios santykis savo klasėje. Kol kas Hyundai dar nepaskelbė tikslių šio modelio kainų, tačiau automobilis prekybos salonus turėtų pasiekti šių metų gale arba pačioje kitų metų pradžioje. Hyundai stende nemažo dėmesio susilaukė ir naujasis Santa Fe. Tai šeimininis padidinto pravažumo automobilis, kuris dar labiau padidėjo palyginus su savo pirmtaku. Apie jį, kaip jau minėjau, dabar daug nekalbėsime, nes neseniai man teko jį išbandyti važiuojantį, tad plačiau papasakosim artimiausiose laidose. Dar viena mašina debiutavo Paryžiuje, su kuria Hyundai gal ir nesieja didelės komercinės sėkmės, bet siekia vienoje srityje pirmauti pasaulyje. Tai Hyundai iX35 varomas vandenilio. Koriečiai pareiškė, kad bus pirmi išleidę masiniai gamybai vandeniliu varomą automobilį. Prekyboje jis turėtų pasirodyti per artimiausius 3 metus. Kol kas nei kainos, nei ar jį galima bus nusipirkti Lietuvoje neaišku. Na o tai, kaip jis elgiasi kelyje, mes taip pat jau išbandėme. Tačiau pasakojimo apie tai taip pat teks palaukti. Puikios naujienos ralio gerbėjams. Hyundai nustebino visus ir netikėtai Paryžiuje paskelbė, kad grįžta į pasaulio ralio čempionatą su nauju raliai ruoštu I20 VRC. Automobilis pagamintas naujausio I20 hatchbacko pagrindu. Jis ruoštas Hyundai centre Vokietijoje. Kol kas tai labiau panašu į maketą, o ir važiuojančio šio automobilio kadrų kol kas nėra. Parodoje rodyta tik kompiuterinė simuliacija. Priminsiu, kad koriečiai iš pasaulio ralio čempionato pasitraukė dar 2003-aisiais, tad gali būti, kad jau kitą met, po lygiai 10 metų pertraukos, jie vėl grįš į šias lenktynes. Deja, Hyundai debiutas su Accent VRC kadaise nebuvo sėkmingas. Komanda taip ir nesugebėjo laimėti nei vieno pasaulio ralio čempionato etapo. Tikėkimės, kad šį kart viskas bus daug sėkmingiau. Tiesa, aną kartą automobilis buvo kuriamas pasitelkus įmonę iš šalies. Šį kart koncernas pats kuria automobilį ir formuoja ralio komandą. Puse lūpų kalbama, kad pirmos varžybos, kuriuose dalyvaus naujos automobilis, bus keletas pasaulio ralio čempionato etapų jau kitais metais. O štai 2014-aisiais, jeigu viskas klostysis kaip suplanuota, komanda debiutuos pilna sudėtimi. Tiesa, sudėtis kol kas neaiški ir kas gali vairuoti šį automobilį, taip pat nepranešama. Žinoma tik, kad tai bus 1,6 litro variklių su turbina varomas automobilis, išvystantis 300 arklio galių su sekvencinė 6 pavarų dėžė. Žinoma, varomas visais 4 ratais.